Antikorozijos centras Alytuje, Likiškėlių gatvė 33. Penktadienio vakarą Praniūnuose policija sulaikė girtą DAF vairuotoją. Pasak įvykio liudininkų, sunkvežimis po kaimą lakstė dideliu greičiu, keldamas pavojų aplinkiniams. Vietos gyventojas, pamatęs įtartiną vilkiko vairuotoją, keturračiu blokavo kelią. Vilkikui sustojus, tarp vyrų kilo konfliktas. Vilkiko vairuotojas vėl bandė sėsti už vairo, tačiau vietos gyventojas neleido ir iškvietė policiją. Atvykus ekipažui, vairuotojas ir su pareigūnais elgėsi netinkamai. Policininkai patikrinę blaivumą nustatė, kad 1989 metais gimęs vyras girtas. Jam nustatytas sunkus girtumo laipsnis 2,79 promilės. Dėl šio įvykio Lietuvos apskrities policijoje pradėtas ikiteisminis tyrimas. Vairuotojui gresia bauda, areštas ar net laisvės atėmimas iki 1 metų. Teismas gali konfiskuoti transporto priemonę. Policijos pareigūnai įforminę nusižengimą iškvietė evakuatorių, kuris vilkė kadaf nuvežė į policijos saugomą aikštelę. Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje.